Nori išmokti groti gitarą, Beno gitaros kursai suaugusiems. Registruoti savo mieste. Ar mokėdami tik 3 akordus jau galime pagroti gitarą? Ir taip, ir ne. Ne? Prisimenant iš mokyklos laikų, gamą. Gamą sudaro kiek garsų? Do, re, mi, fa, sol, la, si. 7 skirtingi garsai. Vienas akordas, taip vadinamas mažoras arba minoras, ar ne, kur yra tik tai raidė C, D, E, F, arba su raidė M, C, M, A, M, D, M, sudaro 3 skirtingi garsai, 3 skirtingos natos. Tai jeigu mes mokame jau 3 akordus tinkamus, ne, tai vieną akordą sudaro 3 natos garsai skirtingi, kitą 3, jau 6 garsai, ir trečią dar 3, tai mes jau turėsim akordus 3, kuriem galime priskirti net 9 skirtingus garsus. Ir jeigu melodija dainuoja labai sudėtinga, todėl mes su 3 akordais galime sugroti daugumą paprastų dainų. Nuo to netgi rekomenduočiau pradėti, nes tas pasitenkinimas, kad išmokstam vieną, antrą, trečią dainą, mokėdami tik 3 akordus, yra dainų, kur užtenka 2 akordų, labai retu atveju netgi vieną. Taigi pradžia bus labai šauni ir galėsite įsitikinti ir patikėti, kad tikrai galite išmokti groti gitarą ir tai nėra labai sunku. Taip mes paskui galim, jeigu mums tai patiko, mes galim vystytis, pažinti muziką, pažinti gitarą visą gyvenimą. Ir tikrai visko neišsemsim. Čia kaip jūra, kurios su šaukštuku išsemti mums sunkiai ar pavyks. Bet tas malonumo jausmas, sugrojus pirmas dainas ir tas pajautimas, kad nereikia labai daug laiko, nes 3 akordus aš galiu per savaitę pakankamai įvaldyti neblogai, sugrojus daina tikrai teikia labai džiaugsmų. Todėl noriu tik paskatinti jūs išmokti groti gitarą ir siūlau, jeigu nusprendėte išmokti groti gitarą ir patobulinti savo žinias, nuorodą apačią, pasinaudokite interaktyvią knygą, kur rasite daug jums naudingos ir tinkamai pateiktos tikiuos informacijos. Interaktyvi knyga besimokantiems groti gitarą. Nuoroda apačioje.